Kauno rajonas, šalia Garliavos miestelio, Jonučio antrasis kaimas, pirmas projektas, 72 kotedžių kvartalas, Tauro vartai, labai sėkmingai buvo išvystytas ir gyventojų atsiliepimai puikus. Išlaikome tą patį pavadinimą, sakykim, pavadinkim tai jau brandu ir su tuo pavadinimu keliaujam toliau į sekančią gatvę. Vystytojas tikrai ne pirmus metus nekilnojamo turto rinkoje išvystęs ne vieną didelį projektą Kaune, tai ir Krivės prospekte turiu daugiabučių projektas, Mosėdžio namas, Lapino namas, vienas gražiausių, ko gero Kaune, istorinėje vietoje prie Soboro aikštės. Didelis iššūkis buvo vystytojui ir tuo pačiu garbė tą projektą gyvendinti. Šiuo metu yra vystoma naujų didelių namų kvartalas Jonučiuose. Šitoj vietoj apie tos dvibučius net nebuvo kažkokia kalba, nes mum pati, sakykime, rajono visa vizija prašėsi kurti čia šiek tiek brandesnė visuomenė, kad aplinka tokia būtų labiau prižiūrima ir visa kita, nenorėjusi įkelti to tokio biškutį chaoso, kuo tankiau, tuo pigiau, bet automatiškai pelningiau parduoti daug mažiukų visokiausių sublokuotų namukų, o norėjosi tiesiog suteikti žmonėm galimybę, nes kiek analizavom, žmonės nerasdavo ką tiesiog nupirkti, nes būdavo visiškai pavieni projektai, kažkur tai laukuose, individualus namas, tu pirki ten X sumą su neaiškia infrastruktūra visiškai, o čia buvo įgyvendinta tokia idėja. Priimtas sprendimas statyti vieną aukštą namus, nes tokius poreikius diktavo rinka, nes žmonės jau norėjo tokių modernių pastatų, norėjo turėti nuosavus garažus ir, aišku, svarbiausias dalykas – tai privačius asmeninius kiemus. Šioje gatvėje mes matome plačią važiuojamąją dalį, matome šalia gatvius iš šono, iš abiejų pusių pėstiesiems, turime užtvarą automatinį, turime uždarus kiemus pilnai aptvertus su varteliais privačiose zonose, įrengtas terasas. Šiuo metu Tauro vartai namų kvartale, pirmoji gatvė, Pelėdų takas, yra 14 namų, kurie yra parduoti ir turim pasiūlymę naują gatvę, taip pat su 14 namų, kuri bus pilnai gyvendinta iki kitų metų vasaros, štai tokiam lygmenyje kaip šita. Nauja gatvė, tai bus visiškai identiškai sprendiniai, kas liečia eksterjerą. Keisis kažkiek trinkelių spalva, mes naudosim kitokios spalvos klinkerį, bet visas baigtumas 100% bus atkartotas ir naujoje gatvėje. Šalia yra išskirtas virš 1 hektaro plotos sklypas įrengti gyventojams parką su žaliom zonom, su gyventojų pasivaikščiojimais, vaikų žaidimo aikštelėmis ir tai turėtų būti netgi kitų metų pabaigoje įgyvendintas projektas. Tiesiog kviečiame žmonės atvykti, apsižiūrėti tai, kas yra ir priimti sprendimus dėl savo naujo būsto įsigijimo.